Pauliau, sveikinam su pergale. Visų pirma, tavo komentaras apie rungtynę. Nu, tai buvo geras varžybos iki paskutinių 5 minučių, kai viską... Rungtynės, atsiprašau, pasteisysiu, nes visą laiką sakysiu. Iš naujo pradedam, nes viską... Aš alų slėpkį, Paulius Jankūnas, kas bakūras, kas bakūras, Paulius Jankūnas. Aaron, you don't know this song? I know. So single. So. Galim tęsti, nes pamiršau, kas sakiau. Tai gerai, Pauliau, tai taip neįparingojantis tavo trumpas komentaras apie rungtynės. Nu ką, manau, kad rungtynės tikrai buvo įdomios. Mums gal nelabai į pabaigą, bet fanam tai labai. Nu, žinot, mūsų tą savybę, jeigu pradžia gera, tai pabaiga bloga, tai eilinį kartą tas pasikartojo ir taip gavosi, bet smagu, kad laimėjom. Aišku, tos intrigos galėjo ir nebūt, galėjom sužaisti protingiau, solidžiau, bet nu, mes tokie esame. Būtent ta sėkminga trečio kėlinio atkarpa, kas buvo gerai Žalgirio žaidime, kas padėjo suskriauti persvarą? Tai, manau, užsivedimas, charakteris, tas noras laimėti tas varžybas, kad ir daug kas sako, kad čia yra nesvarbios varžybos, mums kaip pirmą kartą pakliuvus į Final Four, tai yra labai svarbios varžybos. Ir džiaugiu, kad mes jas laimėjom. Būtent rungtynių pabaiga daug nervų ląstelių sudegė pačiam? Ne tik nervų, bet ir rebalų daug sudegė ląstelių. Po tokių pergalių nieko nesako, ateina Songaila, pasako, kad kur yra paruošti stalai ir kur važiuosim švęsti. Nereikia nieko sakyti jau, kaip sakant, čia viskas padaryta, jau laimėjom, reikia dabar teisingai paminėti šitą akimirką, nes kaip matot, kiek man teko laukti jos, nežinia, kiek dar teks laukti jaunimui, aš jau turbūt 15 metų neišlauksiu daugiau. Tai apie trečią vietą, ką jums reiškia šitas pasiekimas? Šitas... Man asmeniškai tai labai daug reiškia. Excuse me, no comments. Man tai asmeniškai labai daug reiškia, ypač malonu, kad tai pasiekta su mano komanda, mano namų komanda, Kauno komanda ir po tiek visų bėdų, ką Žalgiris patyrė, smagu, kad tikrai pasinius 4-5 metus dirba labai, labai profesionaliai, labai kryptingai, tiek Motiejūnas, tiek trenerių štabas daro didžiulį, daro tokius dalykus, kad klubas žengtų didžiulius žingsnius į priekį ir tikrai man smagu, nors jis jau senatvė, ne, ir turi. Jo, kaip ir saulėlydis neuž kalnų, Pauliau, jau. Tai vat smagu, kad galiu prie viso to prisidėti. O pačiam atsiprašau, kiek metų? Daugokai jau irgi. Iš paskos, Pauliau, einu. Tai vat, tiek ir žinių. Kokia iš viso emocija paliko tas finalo ketvirto įspūdis, pas Belgradas ties ir galiai, ta patys Fenerbahčiai struoliai po to net palaikė Žalgirį. Labai smagu, iš tikrųjų labai gera nauja patirtis, aišku, gaila, kad tas pusfinalis nesusiklosti, bet manau, tai ir buvo patirties trūkumas, nes visi tikrai nebuvo kažkokios baimės ar kažko, bet buvo noras, kuo greičiau kažką gero padaryti ir galbūt kiekvienas truputėlį perdėgiam savyje. Buvom truputėlį susikaustę po to, bet manau, čia ir lemia tai, kad jie buvo labiau patyrę. O šiaip finalo ketvirtas viskas gerai, smagu, gerai suorganizuotas, fanų daug, labai norėčiau fanam padėkoti, tikrai atvažiavo iš Lietuvos, atskrido ir šitą tikrai fanai eilinį kartą parodė, kad jie myli Žalgirį ir ne tik šitie, kurie čia yra, bet ir Lietuva visą tikriausiai palaikė mus. Ačiū jiem. Brandon, you have a question? No, London. Tu storas? Ne, aš kaip tu, ne storas. Gerai. Ačiū,